Labadiena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Dainiau, ką šiandien gaminsim? Šiandien pagaminsim tokį keistą patiekalą. Kiaulė taupyklė. Einam gamint? Einam. Šiam patiekalui reikės. Nugarinė, kiaulienos šoninė, šalto rūkimo, bulvės, agurkai, mozzarella, gaudo sūris, krapai, česnakai. Ir sviestukas. Prieskoniai pipirai, saldi paprika, itališkų žolelių mišinys ir kardamonas. Nugarinė. Pjaustom centimetro storio gabaliukais. Gabaliukus susidedam ir reikia juos pamušti. Mėsytę pasimušam, kad būtų ploni gabaliukai, beveik apvalus. Ir tai padarom su visais mėsos gabaliukais. Dedame pipirų. Kardamono. Saldžios paprikos miltelių. Ir ar žinai, kur galima nusipirkti netikros paprikos raudonos? Ne, nežinau. Vengrijoje. A žinai, kaip jinai atrodo, raudona netikra paprika? Ne. Raudona plyta tarkuota. Viską pakartojam. Tai pradėsim formuoti krepšelius. Dedam šoninę, kaip snaigė. Paimam mėsos gabaliuką. Vidų dedame sūrį. Ir viską vyniojam į krepšelį. Ir tai padarom su visais kitais gabaliukais. Tvirtinam, kad viskas mums nepabėgtų. Pirmoji kiaulė taupyklė paruošta. Vieną gabaliuką darom su sūriu mozzarella. Vyniojam lygiai taip pat. Dažnai moterim patinka su tokiu sūriu. Ir vėl sutvirtinam. Susipjaustom krapiukus. Tarkuojam česnaką. Ir viskas su šakute sumaišo. Gautųsi tokia masė. Ir čia tokių violetinių bulvyčių. Jas ištepsim tuo pasidaryti sviestuku. Kas čia prie violetiniais bulvės? Iš kur tu jų gauni? Čia mama užaugino tokių special bulvių. Paskui pažiūrėsim, kaip jos atrodys. Jos yra tokios kaip baklažaninės. Labai įdomios. Ir viską susukam į popierį. Ir tą patį darom su kitom bulvytėm. Patinka man dėti iš pradžių į sviestinį popierių, kepamą jį, ir po to tik tai į foliją. Man tai daug skaniau gaunasi bulvytės. Bulvytės suviniojam į foliją. Taip visą suviniojam ir jos jau bus paruoštas kepimui. Turim šviežių lietuviškų agurkėlių. Susipjaustam griežinėliais. Išpjaustu su šituo peiliu, nes man gražiau atrodo visą laiką. Kažkaip norisi, kad maistas ir akim būtų gražus ir skanus. Padruskinam agurkėlius. Dedame gerą šaukštą medaus. Pilame klevų sirupo. Ir pilame imbiero actuko tokio. Galim pipiriuko.
pramaišysim, vis tiek čia turi viskas pratirpti. Po truputį ištirps medus. Jeigu viskas stovi, kol viskas keps, jie paprasčiausiai pasimarinuos ir bus tokie čili aštriarupščiai saldų. Dedam truputį čili pipiriuką. Tu pas tavim palangės jauga? Taip, aš mėgstu ištriau. Truputį krapelio. Taip, sudedam bulves. Ir jos tegu pradeda jau kepti. Kepiklės kiaulės eis truputį vėliau. Temperatūra gali būti apie kokių 180 laipsnių. Nu ką, atėjo laikas kiaulėm kaupikliam eiti į pasišildyti. Lauksim iškeptų. Naujas kanalo degustatorius. Nu. Kokybės kontrolės inspektorė. Šiandien bulvytės ir nuimsim nuo folijos. Daug gazam į mėlgą. Ir dabar dar pakepsim, kad jos paskrustų. Ta, viskas eina į pabaigą. Galėsim ragauti. Pagamino Dainius kiaulės taupyklės su tokiom pikantiškom bulvytėm ir dar net, kadangi gyvena prie miško, voveraičių mum atnešė. Deficitą šiuo metu. Taip, bet mes turim. Nu tai paragaukim, Dainiau, labai jau gražiai čia atrodo. Paragaukim. Sūris ištekėjo. Tikrai, kad čia labai skaniai atrodo. Nu, voveraitės kaip gerai tinka. Labai man įdomios šitos bulvytės. Žiūrėkit, mėlynos. Jo, kitokios. Nu, tikrai. Pirmą kartą matau tokias bulves. Nu, tikrai skonis kaip įprastos bulvės. Dainiau, aš nustebęs šito tavo patiekalu. Manau, kad kanalo žiūrovai pamatys dar ne vieną. Dainiaus įdomų receptą. Gaminsim, bandysim kažką naują atrasti ir duosim informacijos kitiems žmonėms, kad pasigamintų paprastus skanius patiekalus. Jeigu vertint 10 balų sistemai, tai aš tam patiekalui tavo duočiau 10 balų. Puikus tavo prisistatymas kanalo žiūrovams. Jeigu jums patiko šis video, nepagailėkite, patinka paspaus, pakomentuokite. Kuo daugiau komentuosite, tuo daugiau padėsit mūsų kanalui vystytis. O dabar visiems skanaus ir iki pasimatymo. Iki susimatymo.